Boah, la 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 la. Set 100 for the car, 150 for the dings. You can stop it. So you can stop now. You can stop now. Really, you can stop now. Fuck it. Really, stop now. Make like really. So stop talking and I'm working. Stop talking. I'm working. I'm filming work, not you. Mobilios rankos. Nuo pirštų, kiek bakterijų įsivaizduojat? Pupupupu. Noriu dar kai ką vieną dalyką paaiškinti. Da. Šiandien išbandysiu tokį produktą, Magic Carpet. Po visų plastikų valymo. Klimo. Ir galite pastebėti, kaip įsirblį lekia. Vėlgi, va, panelė, nevalyta šlapiai, su jokia priemonė. Tikrai čia ne detailingas, žiūrėkit, susimetam priemonės. Ir taktuką įkišat. Ir pramakaloja. Įtraukti tą vairą, va taip, va. It's not getting dark, I'm still here, I'm gonna help you, no worries. Nu ką, dar vieną puikį progą, pasižiūrėsim, ką čia sugebat. Va, matot, aiškiai, ne? Mėlynai kilimas dažosi, plasmasės. Ta šiluma, ta tiesioginė saulė naikina. Va, pažiūrėkit, koks purvinas vanduo iš po šitos visos detalės ir nuvaliau dar pusę va panelės. Čia va, plastiko šita. Gautas iškvietimas, važiuojam į įvykio vietą. Važiuosim 2 valandas kelio į vieną pusę atlikti mobilų iškvietimą. Tai pasiemu su savim dviratį tam, kad jeigu reikėtų nulėkti iki parduotuvės, pasipildyti maisto ar panašiai. Pasiemu matrasus, galbūt teks nakvoti. Pasiemu visus reikiamus įrankius. Tarp mobilių detailerių yra tokia auksinė taisyklė, nerašyta, kad negalima važiuoti purviną mašiną. Apsiplaunam. Nu, ne vienas gražiausių mano plovimų. Padangos baisės, ratlankių net nevalau. Pizdu važiuoju, nėra daug laiko. Važiavom į įvykio vietą. Baisi, mašina baisiai. Koks čigonynas. Jaunas bičiukas, bet apsileidęs baisiai. O po to verkšlena, kad panikės nesusiranda. Gal jam reik biškį pravesti, mokymus kokius, nors ką aš čia galiu vesti, pats panikės nesusirandu. Apsiginkluojam, užsidedam kamerą, nusistatom kampą, dažniausiai dirbu taip, kampas geras, ausinės, kad nebūtų triukšmo, nuo kurio aš labiausiai ir pavargstu, ne kiek nuo fizinio darbo. Užsileisiu ant triukšmo, kitą triukšmo. Bet iš tikrųjų slapina šitas ausinės garsą ir rekomenduoju, kas dirbat su įranga, nusipirkti garso slapinimo ausinės. Tikrai mažesnis nuovargis po darbo. Pasiemam ankelį, pasiemam kompresorių, pasiemam generatorių. Vaina, nafik čia darbo nusimato. Baisu. Jaučiu, negrįšiu savaitę namo. Nu, arba darysiu kaip cheminis valymas, tiesiog įprasta valymą. Bum. Tai va, kaip matot, automobilis senai matęs kažkokį padaresnį valymą. Žmogus biškiai apsileidęs, aš šiek tiek jį kaip ir žinau, iš po praeitų metų. Nu, jo kalbas, jo mintis, jo veiksmus aš per laiką pažinau. Tad nieko keista, kad automobilis toks įsinešiojas. Tai va, išsitraukia, kas turi įsitraukti, kad nebūtų pašalinių daiktų. Ir pradedam. Klientą klausia, ar turi sirblį, sako, turiu. Gal geriau tu neturėtum jo. Vat. Geras veikėjas čia. Taigi pirmas dalykas, kurį padarysiu, apsisuksiu mašiną priekiu į šitą pusę, kad saulė nekaitintų panelės. Aišku, galima būtų apsidengti stiklą dabar vat su skuduru, kad neprikaitintų plasmasės, bet aš geriau pasinaudosiu saulę, kaip tik bagažinę atsuksiu, kaip sirpsiu bagažinę, man bus daugiau šviesos. Kad čia visai dienai daug darbo, čia iš tikrųjų taip gerai, gerą detailingą padaryti, mano akims čia reik 12 valandų. Tikrai, žinok, kad nuo to tokį jau detail valymą, sirbimą, impregnavimą, plovimą,
Dabar čia aš jam pabandysiu per 3 valandas padaryti, kiek spėsiu. Gal 4. O dėl to Ispanijoje aš ir vengiu tų tokių iškvietimų, nes čia visą laiką būna labai daug dulkių, šunų, plaukų. Ir labai daug darbo. Ir su kėbulais tas pats, nuo kaitrios saulės dažniausiai būna labai pažeistas lakas. Kol siurbiu, nėra tikslo dėtis pirštinių, nes tik tais rankos užšus. Pagrindiniai daikčiukai. Kai būna kompresorius ant saulės, kondensato padaugėja. Kad priklaupti galėtumėm. Įsijungiam elektros srovę, opa, iš pirmo aparato, patsos atjungiam, tada kišam rozetes. Nu, tokios yra kažkaip generatorių naudojama taisyklės, kad geriau būtų kurti neaktyvaus jokio elektros prietaiso, kaip čia pasakyti. Gal kad srovė nešokinėtų, nežinau. Tai va, nusisirbiu sėdinę, tada priklaupiu ir randu patogią kūno poziciją, nes nusimato ne lengvas siurbimas, kaip matot, siurblys irgi toks iš pavargusių, siurbė lyg ir traukė, bet ne iš geriausių, labai pasigėdau tornado. Tad jamuosi vibratorių, su kuriuo išsidaužau žvyrus. Štai kaip atrodo viskas sulėtintai, matote, kad kilimas yra daužomas ir taip žvyriukas iššokinėja iš kilimo ir galite pastebėti, kaip į siurblį lekia žvyro dalelės. Tad aišku, geriausia tai būtų daryti dviejom rankom, dabar laikau rankų į kamerą, tai kai susiurbliu iš karto iš paskos ties vibratorium judu, tai visos tos dulkės ir eina į siurblį. So fucking clever. Matot, kiek dulkių siurblys sugeba sugaudyti. Na ir kitas irgi rankiukas šepetys aštriu plauku, taip pat gerai iššukuoja tą žvyriuką. Kompresorium va išsiputinėjų po begeliais, kapeikas. Randam kapeikų. Pem centų radau. Su siurbliu angaliuku, vat, išsitraukiu didžiosius purvus, tiesiog va, siurbiam, kas siurbėsi. Bet pastebėkit, kad nebraukykit per plasmasę, nes tarp siurblio ir plastiko apdailos tas žvyras gali įbriežti. Aš su siurbliu dirbu ir kompresorium vienu metu, be jom rankom, ir stengiu su siurbliu nepaliesti plastiko. Tiesiog ore jį laikau, bet nebrūžinu. Nu, bet ten prie tos odos, tai dzin. Pasidedam telefoniuką po ranką, vieną kitą kadrą nufilmuoju su telefonu, priklupiam vieno kelieno ir taip su tiesia nugara daug patogiau yra dirbti. Stengitės nesusilenkę dirbti ir nuo to kokybė bus geresnė. Ir štai turim perkaitusi kompresorių. Panašu, kad sudegė mano kompresorius. Labai karštas, atsijungė darbo metu. Netekom kompresoriaus. Shit. O be jo čia yra labai sudėtinga dirbti. Nu va, tas karštis, ta šiluma, ta tiesioginė saulė naikina viską. Ir dėl generatoriaus baisu, ir dėl siurblio baisu dabar. Kompresorius užlinko. Gal jis tiesiog perkaito ir tuoj palsės ir atsigaus, tikiuosi, bet jis toks karštas, kad atrodo tuoj ištirps. Galvojau, įsisuksiu, bet reikia šunų šepečių. Dabar, kai kompresoriaus nėra, tai jau tikrai pasiemu šitą šepetį guminį, su kuriuo plaukus ištraukė iš kilimo. Matot, kiek plaukų
Juos, tuo šepečiu, tos plaukus. Tai va, prasisirblevę vairuotojo pusę, einame į galą, sirbliuojame sėdynę. Kaip matot, naudoju tokį platų angalį, kuris leidžia dirbti našiau, patogiau, irgi būtinas reikalas. Ir man besirbent apsižvalgau ir atrodo, fuck. Na, bet ką darysi, vainiuojam toliau, kaip sako mama, sakydavo, akis baisininkės, rankos darbininkės, tai yra tame tiesos. Tai va, naudojas visą laiką po ranką va, vibratorių, guminį šepetį, šepetį įprastą, plastikinių kietų šerelių. Čia dabar demonstruoju, kaip galima vieną ranką dirbti, turint ir guminį šepetį. Vat kai būtent šepetys tokią formą suskilė, dviejais pirštais suėmų šepetuką, na, guminį tą, ir tada siurblį. Ir va, žiūrėkit, jisai ta guma išjudina plauką, o siurblį surenka. Matot, kaip efektyviai gan viskas vyksta, būtent su ta guma. Arba kitas metodas yra kompresorius. Dabar demonstruoju, kaip nedirbti. Pavyzdžiui, vat, įsirėmkit geriau su ranka ir darbuokitės tiesią nugarą, arba priklaupkit ant kelieno prie automobilio. Arba atsigulkit. Tai, žodžiu, viskas siurbiam. Viskas, kas papuola. Kišenės, durelės, matot, dulkės skraidžioje. Kompresorius dirba savo darbą. Ko čia padaužyt? Čia ką, su to tik apsisunkinsiu, ne? Mobilios rankos! Ai! Ne, mobilių rankų nebeliks, jeigu taip ir toliau. Saugokit rankas. Geriau biškį mąstykim. Eikim, pasimkim kokią lazdą, arba tam į kuprą norėčiau taip prasinešti. Už tą melą. Ai, čia toks pislys, matas iš karto. Ne, nesusipykom, viskas gerai. Jo šuo dabar susirga ir jisai tipo dabar pergyven myži batą labiau nei ta šuo. Trizniuoja čia aplinkui, skundžias visiems. Ai, keistuolis išoks. Nieko tokio. Sakau, nusiramink, da blogiau tik čia darai. Be reikalo, ką čia sakau, pakeisi, nuvarė pas veterinarą ir vaistų pasiėmė ir viską. Bet sakau, nu, viskas padarėjai, ką galėjai geriausia, žinai. Ai, žiūrėk, stulpas yra. Ok. I hold Simba? I just hold now? Tai va, žodžiu, susirgo jie čia šuo, akytė užsigavo, va ten va, akytė yra toks pulinukas lengvas, nes susimušė su pitbuliu kažkokiu, ir biškį įdreskė jam per akį, žinai, ir jisai dabar trizniuoja čia aplinkui, kad tipo neteks akies, da kažką. Netur žmogus problemų, tai susikur pats. Problema yra va, ten, tikroji, kurią reikia kopti. Čia šuo gyjimo procese viskas padaryta, kas priklauso jau vaistai sugirdyti. Ir ramiai saustovi, nei leisgyvis, nei ką, nu, na, žodžiu. Bet pažiūrėkit aplinkui, kaip gražu. Manęs prašo laikyti šunį. Kai tu gali tą šunį, nu, tipo, nu, belia ką, va, prisiekį. Va, sakau, jis tai toks va yra keistuolis. Nelabai mąstantis. Nelabai mąstantis ir neatsakings labai. Visokių yra, ne? Visokių reikš tam pasaulį, kad tas pasaulis būtų toks balansas. Čia žodžiu, jeigu reikėtų va, detailingą daryti šitam klientui, prašyčiau iškosėti kokius 300.
Nes čia tikrai yra darba, pati brudniausia medžiaga, kuri gali tik plautis. Tai dabar einam bandyti plautas sėdynės. Suktuks yra, bet batareikos nėra. Eik tu savo, čia tai bus. Fuck. Rankykė teks trinti. Bet šiandien išbandysiu tokį produktą, Magic Carpet. Tai tinka ir sėdynėm, įsijungiam. Tai va, užsimetu iš pradžių to lygiai kaip dažytojas. Kvapas nebuvo, nu toks kvapas primena kilimo ploviklį. Būtinė tokia, bet nėra įkyraus. Nėra, kad labai kvepia, bet ir ne per skaniausias. Ant dėmių šiek tiek biškį daugiau užsimetu. Tai va, ant kilimo visur to lygiai ir ant pedalų galim drąsiai, kad paminkštinta purva, nieko tokio nenutiks, tegu bėga. Pasėdynė. Tai žodžiu, užsimerkiu chemijos. Čia va, kraštą būtinai nepamirštam. Ir šiaip jau reikėtų turėti skuduriuką. Čia labai keista spalva, kai užpurškiam plastiką. Kažkaip nesmagiai reaguoja, kažkaip mėlina. Čia man vienam nusidažė mėlinai. Kas čia per produktus? Mėlinai kilimas dažosi. Plasmasės. Pala, reikia atsinešti skuduriuką. Nes kaip plauniai, pavyzdžiui, sėdinė kokia ir ant plasmasės, kai apsitaška ta chemija, jinai turėtų būti draugiška, žinai, su plastiku, nes tai tikrai nutinka. Bet žinokit, fainiai nusivalė visai ir nuo plastiko. Lėva, tai filmuoti yra ką veikti vienu metu. Tai visai fainiai nusivalė, žinokit, ir nuo plastiko. Tai nieko nenutiko plastikui, bet keistai pamelinavo, įdomus produktas. Dabar va, mato toks mėlins? Gal nelabai matot. Tai plausim, skalausim. Tai žodžiu, neturiu suktuko. Teks šiandien pasitelkti rankinį šepetį, vat visokius tos kampus išsitrinti. Galima ir čia užsimesti tos chemijos, pažiūrėkim, kaip sureaguos. Nereikia pulti iš karto valyti, tegu biškit vyksta cheminė reakcija. Bet kadangi yra labai šilta lauke, nereikia užsižiapsuoti, reikia tikrai jau būti pradėti laiką skalauti. Tad nereikia per daug plačiai pradėti dirbti su tą chemiją, jeigu nespėsi su jie susidoroti. Tad visur ten galvoju užsimėsi, per visą kilimą. Tai aš realiai kaip darau, aš visur užsimėtu tokį šampūną muilą ir tada einu ratą kitą ir jau valau, žinai. Bet per kėbulą netrinam, aišku, čia per tamblemą žviškį prabraukiu, nieko tokio. Dėsios didesnį angalį, kad būtų viskas greičiau. Tai va, to man ir patinka darbiselis, turi du angalius, bet traukimo gale tai tikrai nedidelė, galėtų būti galingesnis, bet jo tas dydis, grevnumas, tie angaliai ir šepetuką, kad turi, išperka tą jo 705 vatų negalingą variklį, kurio kaip ir užtenka, nors galėtų būti geriau. Tai va, prasideda drekinimas sėdynės, ta pačiu chemija su drėgme dar sureaguoja papildomai. Ir va dabar trinti su šepečiu būtų geriausia proga, bet va, man patinka biselis, kad irgi turi šepetuką. Bet va, vis tiek su suktuku čia būtų geriausia dirbti su to šitokiam sėdynėm. Tenka rankytė darbuotis, nu, per, kaip sakome, per durną galvą, ko joms daugiau darba. Tai va, prasideda skalavimas, purvo, matot, tikrai purvas gausiai skalaujasi. Čia va tokia prakaito dėmė, va tas baltas, čia proteinai, baltymai išėjo per prakaitą, nugara prakaituota. Ir kai apsitaško plasmasės, iš karto geriau sušluostę džiuvinkit, būna, kad plastikas papala. Nepamiršim kampų, labai svarbu. Tai va, biseliukas man dar to patinka, sakau, su juo gali vat prieit prie tokių vat mažų, smulkių vietų. Detalių skalavimui. Na ir paskui iš karto pro skalavimą trinam su mikropluošte šluoste. Dar surenkam ir drėgmę, ir purvą. Nebijom pedalų praskalauti.
Galima būtų, aišku, šluostę po pedalais pasitiesti, bet šiuo atveju su šiuo automobiliu aš taip labai grubiai leidžiu savo dirbti. Iš karto, aišku, surenku tą drėgmę, nubėgusią nuo pedalų. Bet kažkaip per daug neperfekcionuoju su šiuo automobiliu. Bet va, kaip matot, purvo yra gausiai, užsimerkam ir leidžiam purvui suminkštėti ir su šepetėliu dar tą purvą prajudinu. Ir su to pačiu siurbliu susiurbiu. Va, praskalauju, matot, iš karto efektas. Sėdynių kraštai, šonai, dažnai matoma vieta. Produktas tikrai geras, jau iš kart pamilau. Kvapas man tik nelabai patinka. Kai, jeigu yra per sausą, vat, pasidrėkinu su sirbliu arba su bet kokiu purškikliu, užsimetu dar papildomai vandens ant šepetėlio ir kažkaip dar geriau prasiskalauja viskas. Noriu dar kai ką vieną dalyką paaiškinti. Kai dirbam su kraštu kilimėlio, žinot, mes paduodam chemiją dažniausiai taip ir pusė bėga pro šalį. Na ir arba mažai siūlė gauna ir nedainam, arba perinam ir pusė chemijos ant žemės. Eikit, ribeta, nu kiek jūs galvojate, aš jau turėčiau paimti pakamentokit už tokią baisoklėtą mašiną. Už kiek darytumėt tą, ką dabar aš darau? Kiek turėtum sumokėti už tą darbą? Tai va, susiūlėta, aš pasidedu antrą kilimėlį papačią, antras kilimėlis dar gauna chemijos, tada per jo prieinu, o kaip ana... Nu, na, jau dirbi paskutinis per ant žemės. Laistai, žinai, paskutiniam kilimėliui kliūn daugiausiai, beveik. Tai va. Čia taip, žinai, tiesiog toks patarimukas lengvas. Tai va, prasisirbliuoju ir prasiplaunu kilimėlius. Iš tikrųjų, kilimėlius šitos net nesirbiau sausuoju būdu, iš karto ploviau šlapiuoju būdu ir susitvarkiau taip pat ir su sausuoju būdu, kaip čia pavadinti. Tai va, pažiūrėk ir kiek plaukų ant krašto. Bandom susisirbti didžiąją daugumą. Tada su šepečiu dar susijudinu. Nu, štai kokią pozą galima būtų saugoti nugarą. Tiesiog geriausiai yra įsižergti. Arklio poza iš tikrųjų vadinama šitą pozą. Ir arba atsistoja tiesiai ir naudoja cirblio angalį ilgą. Arba atsirimė tą su nugarą. Bet krūvis ant peties, aišku, šiek tiek. Bet jeigu jaučiat, kad jau viskas įsikabino nugarą, einat pailsėt šiek tiek ir prasijudinat vat, pečių sąnarius, stuburo. Mini pertraukėlę pasidaryti yra gerai. Taip, o dabar vat, pasižiūrim. Užsimetam, prasijudinam su šepečiu ir tamet sausinam. Galima ir taip, galima be sirblių. Arba su paprastu sirbliu, neplaunamu sirbliu, ne, susirink dar tą likusią drėmę. Visai neblogai gavos. Bet pažiūrėkit, va ten, kol prasisirbliu, prasipučiau ir vėl pilna purvo. Biškį, jeigu minimalistas esi, nemėgsi apsigrozinti daiktais, nusiperki vieną buteliuką, išsiplauni saloną ir viskas. Iki kito karto, kas bus gal po pusės metų, o gal po metų priklauso, kaip dėviesit, bet... Čia tiems paprastiems žmonėms, vartotojams, puikus produktus, tikrai gerai plauna kilimą. Tik pasižiūrėkit, kur aš beičiau. Visur kojas man links, žinokit, bežiūrėti šitą mašiną jau. Nu ką, dar vieną puikiai progą pasižiūrėsim, ką čia sugebas. Vat, matot aiškiai, ne? Būklę. Užpurškiu, pasidedu. Paimu šepetę, šitas gal biškai per aštrus plaukas. Bet tik dabar tokį turiu po ranką. Ir pažiūrėkim, kaip čia gausis. Jau per sausą, jau man norėtus daugiau drėgmės, bet man įdomu, vat, koks gausis rezultatas, užpurškiau, patryniau ir sušluostė, sugaudu, irgi patrinu dar sušluostė, bet vis apverčiu su sausą vietą ir vis sugerinėju, tai aš sugerinėju tą chemiją, kuri pasiema su savim ir purvo, suprantat, ir dar žiūrėkit, prie to pačio jau su ta drėgna šluostė, kuri jau turi prisisunkusios chemijos nuo tekstilės, galit praeit per plastikus, tikrai čia nieko blogiau nebus per daugiausiai,
Bet plastikam, aišku, smagiausiai valos ir palieka efektą tokį matinį. Tam tikri skirti plastikui valikliai. Turi aš tikrai dar naudosiu, nebus taip, kad čia, nu, bet, jeigu, bet gal tokį šaut, nes čia tikrai biudžetinis variančiukas. Tai va, biškai, antrodą šonkulį susilaužiau, kai kritau su to vienaračiu elektriniu. Nes aš jau trečią dieną jaučiu skausmą, o čia. Ir dabar, kai kvepoju, jaučiu skausmą ir kai priliečiu, jaučiu skausmą. Grynai iš lūžusio šonkulio simptomai. Nu tai va, žiūrėkit, taip atrodo. Dar palaukim, kol išdžius, aišku, jeigu nepamiršiu nufilmuoti, bet pakol kas va. Nu, mano akims tikrai gerai gaus. Easy FM toksai. Vėl krašto nepamirškim sėdinių. Mes tikrai matome vietą, tik pradarės duris. Būna, kad patys nepamatom, kai visur mūsų akis kitur laksto. Tokių konkrečių vietų nepastebim. Tai vėl chemija, šepetys, skuduriukas, viskas. Nereikia nei plaunamo siurblio. Va, tuom ir yra gerai, gera chemija, kad nebūtina ten skalauti su to siurbliu. Ir gaunam tikrai greitą, efektyvų rezultatą. Ir ši tikrai tokia nebloga. Žiūrėkit, ant dėmės užpurškiau. Ir su skuduriuku paprasčiausiai. Žuk, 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 šiek tiek palaukęs. Ane? Nu va, nebėra dėmės. Na ir čia neblogai atrodo, ir čia jau neblogai atrodo. Pabiškį vaizdas įgauna geresnį vaizdą. Tai drėgmė, putos, šampūnas, skalavimas. Sakt. Tai va, reikia taip jau pasižaisti per tas siūlės. Na, o plasmasėm aš rekomenduoju su vandenuku biškį dirbti. Įsipilat va taifai bet kokį bliudelį vandenėlio. Tada pasiemat universalaus valiklio. Šiuo metu aš demonstruoju Chemical Guys Invisible Super Cleaner, kuris yra bekvapis, galima sakyti. Ir atsisukam. Ir įsipilam į vandenį ir biškį atsiskiesim mes jo su vandenuku. Ir tos chemijos biškį mažiau išėjus. Ir čia užteks sočiai. Nu, pažiūrėsim. Šito nesudarskėdė su vandeniu. Pažiūrėsim. Matėt patys. Tai va, ir tada va tokį teptuką dar rekomenduoju turėti. Ir va čia yra tokia pirštinaitė, kurį kiši pirštus ir su jo va šlapiai dirbi. Nu, dar galima būtų į komplektą melamino kempinėlę įsimesti. Bet aš nenoriu apkrauti jūsų su produktais. Patys mato, čia galėtumėt naudoti paprastą kempinę arba šitą pirštinę labai rekomenduoju, jeigu taip jau rimčiau. Nu ir teptukas svarbu. Nu ir reikia šluostės dar naujos. Kitos, plastikui. Dabar einam prie plastikų dirbti. Va. Pasiemam šluostę. Tikrai kokia gerai sugerinėtų šitą, nelabai gerai geria. Nu pažiūrėsim. Bet nenoriu naujų šluošių naudoti ant to triperio. Žinot, būna tikrai ir žinau, kai jis nesumokės tiek, kiek aš noriu. Čia labiau dėl video darau. Sako 15 eurų į valandą, nu pasižiūrėsiu, jis čia tiek sumokės. Va, pažiūrėkit, koks purvinas vanduo iš po šitos visos detalės ir nuvaliau dar pusę va panelės. Čia va, plastikas šita. Čia va, galit matyti skirtumą. Purvas. Tas, tai va, su šita pirštinytė kaip, ajaja, šonkulis mano. Išsigrėžėt, kad nevarvietų. Nu ir varo, žinai, šlapiai. I don't know. It's not getting dark. I'm still here. I gonna help you. No worries. O tokiems, o visokiem. Nu ir va, tokiem visokiem dalykam teptukas labai reikalingas irgi, matot. Čia va, matot, kiek va brūdo. Čia va.
nuo pirštų, kiek bakterijų įsivaizduojat. Čia va kas daros. Kokia masė, špakliaus, kiekis. Tai va, paėmu vieną ranką šitą prietaisiuką, prisutvirtinu ir su va šia pirštinaitė, va, jinai turi tokį abrazyvą. Ir būtinai už nugaros, už vairo pasižiūrėkit, va čia. Tai būtinai reikia atsitraukti tą vairą, va taip va, kad už jo išvalyti. O čia va matot, ant skidelio labai daug dulkių, ne, ir kad nesubražyti to skidelio, reikia dirbti šlapiai. Ir geriau užsimesti va dulksną, bet ne per šlapiai, ir iš kartos pridėti šluostę ir nespaudžiant. Tiesiog lyg norėtumėt surinkti, kaip sušluotą surinkti dulkes, nespaudžiant. Ir tada jau žiūrit, apsikeičiat šluostę, apsiverčiat šluostę, ne, vėl su sausa švarė vieta. Ir jau vėl antras praėjimas, įkišat vanykštį, pirštą tai yra. Čik, čik, nuo kampo iki kampo. Tai jau nusirinkom tas visas dulkės didžiausias. Ir dabar su kompresoriu, kai pučiat, čia reikia atsargiai, nes būna, kad pasipučia po stikliuku. Bet manau, kad šis modelis to nepadarys. Ir aš spausiu vos vos, ta prasme, jūs va turite akceleruoti su šito angaliu, nėra ką reikia spausti iki galo, vos vos paduodat oro. Tai tėvo mygtukai irgi nebijo, tos visos drėgmės. Galima tikrai užsipūst, dabar pabandysiu Kercherio valiklį tiesiai. Ten matėt, chemical gaisai buvo, bet jau vanduo purvinas, aš biškį jau noriu, nu, palyginti, žodžiu, vėl. Tai va, teptukas, ne, va, pažiūrėkite, teptuką įkišat ir pramakaluojat. Ne, visur telpa, ne, į tokius netgi skidelius. Pagal viską geriausia būtų išsiimti tos padukus, bet kaip minėjau, dabar mes darom tiesiog tokį pravalimą labiau. Matot, va čia va tie tarpai, tarpeliukai, reikia, kad šereliai juos įlystų. Todėl teptukas labai padeda. Paviršiams pirštinė puikiai, bet teptukas, kaip minėjau, visą laiką turi būti po ranką. Ir mes jį nuskalaujam va vandenį, o ne, va tam ir yra vanduo, kad nuskalautumėm purvo. Ir fuk, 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 va taip va vėl nusimetat. Ir tęsit vėl švariu teptuku, bet jau su vandeniu nuskalauti. Jau chemijos aš nebepilu, nereikia. Jau geriau dabar su vandeniu nurinkti tą chemiją, kurią čia yra. Bet reikia visur, visur sujudinti tą purviuką. Tada pasiemat šluostę, surenka tą purvą, ne, didžiausią. Pirščiukai turi dirbti, ne tik lovoj su mergina, bet ir su automobiliu šitam darbe. Visas dėlniukas nuo atlenda, žiūrėkit čia, kas čia darosi. Dabar žiūrėkit su teptuku. Zzz. Irgi susirenka, ne, irgi tas purvos teptukė, todėl mes jį nuskalaujam. O dabar žiūrėkit, kompresorį nusijungsiu, nes va tas va nervuoja, ką reikia eit lakstyt va čia, būdit, lemba, opa. Kol pripumpos kompresorius vat išputinėja vėlgi, bet kuo daugiau sušluostę susirinkit šitą kantoną, pasikelkit, pasižiūrėt. Tai va, reikia švaraus vėl teptuko, ne, nusiskalauju, va, labai gerai nudžiavinu, numetu ir čia va per tos irgi, dėl to reikia, kad tas šerelis nebūtų per kietas, bet ir ne per minkštas, bet šitam automobiliui puikiai tinka. Čia yra tas piano ble, kuris gali braižytis, bet aš savo tą teptuką pažįstu, aš jau jį naudojęs daug. Ir va, sušluostę, surenkat, surenkat, surenkat,
Čia greitas toks, ne, pravalimas. Mygtukus prasigrojat. LCD, ne, irgi labai reikia atsargiai. O taip, va, paviršiu, net nespaudžiu, skudurėliu. Prabraukiu, nenusirenka, ne, man yra dar dulkių prikibusi. Tam reikia šlapumo, vėliau prieisim. Žodžiu, va, dabar žiūrėkit kompresorius. Kam jis reikalingas? Matot, kaip visokio brudo? Džiavinimui ir to pačiu visų plyšių tarpų išvalymui. Kompresorius labai geras reikalas. Aišku, čia biškį vėl prisitaško žvyriuko. Čia buvo, čia pusė mašinos net nevalau, neplaunu. Čia va plauta sėdinė, ant kurios sėdžiu, biškį drėgna rūrai. Čia neplauta. Tik pusė automobilio spėjo. Ir šiaip. Gerai, gausias. Pusė realiai, kad būtų stačiau. Ir išvalau tarpus. Suėmęs. Nes kitaip jis įsklaido, nu gerai, irgi pakliūna. Bet biškį man greičiau būna. Šiaip vairu irgi va tinka. Bet geriausia vairą pasimt va tokią pirštinę. Į ją prisipūsti. Ir apimt. Va tokiu galima judesiu. Bet rekomenduočiau odai valiklį naudoti. Rekomenduočiau odos valiklį labiau naudoti. Vairui. Taip, pasujėmu. Zuk, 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 zuk. Look on the other side, on the seat. You know? Yeah, but you're not gonna... You don't have passenger tomorrow. Yeah, no, I don't have. Bro, I don't have. I want to have this car clean. Yeah, I'm cleaning, I'm cleaning. Yeah, but no rush now, but when you want to... I was thinking we make tomorrow morning then. What the fuck? This was not our deal. What was that? What you come, for what you come. And then also too late, for what? That you help me 5-6 hours? You know that is like a lot of work, you know. Bro, I have a lot of stress and now this is stressing me also. You can stop now. You can stop now, really. You can stop now. Fuck it, really, stop now. Make no sense. If you want to stop in 20 minutes or now, it's like the same shit. You can stop now and go to your Goethe Estepona, please. Really. Fuck it. Really. Fuck. But why are you not helping me? Hey, you don't saw... You're sitting scrolling bro phone, but no, you can come and hoover. Bro, you saw that my dog is fucking sick, but that you he makes what? Scratching. Yeah, but No, point, if point, you're point, sitting my dog close. Is more important. My dog is fucking more important, yes? Yeah, point, but you point. Did what? My dog is fucking more important. Listen yes? to me, please. I want to help you. I said this to you. I was all the fucking night awake because my dog was scratching. I go to 3 veterinaries today in Mabea in rush hour and then I come 5 minutes before back. My shit. This is more important, yeah? Point. Nothing to discuss. If you are sick, I go directly with you to hospital, yeah? I'm sick, bro, my ribs. Can you help me with the ribs? Bro. The dog can understand, yeah? Ai, blia, tokių klientų būna. Nesupratingų. Ką darysi? Svarbu nekreipti dėmesį. It makes no sense. I have to pack my stuff. If I, really, it can Sun, be, it's still no, up, it can, look! No, it can be that I have to go to the doctor clinic later in the night. I have to pack the inside, I have to be safe. You want to but go... But you, look, you have... I was thinking we can leave this bro, car. I don't want to when something it. Happens, you have also a car or something. I was thinking we go nice for dinner. I want to meet you, the nice guys here. This was our plan, but if you don't want it, it's okay for me. So I pack my stuff because you leave so, like, the half of the auto dirty. Or like once, like 30%. But, time? So go to the girl, go to Tarifa, no, and I don't want to waste my time, and I don't want to stress. Kai žmonės nesiklauso, yra didžiausias minusas, ta prasme, matot, net neleidžiu prasitart, paaiškint. So you want... cleaner car or you want to go with me for dinner? I don't understand. No, my plan was to
were for you after the night. Yeah, but you... Now I can help you because the dog is also feeling better. I was thinking you help me also tomorrow with the things. We have to make the car outside. You're always wanting something from me, bro. You're always asking to help. I pay you. Now I want to help okay, you. Okay, bring me money. Bring. All the shit I was sitting with the fucking dog. But this dog sitting with you or without you, you don't need to be close to him. You don't understand. He's not a baby, bro. What the fuck? This feels good, he's a dog. You overthinking, I told you. Here's money. I said 100 for the car, 150 for the dings. You can stop it and take it and drive. So I should stop for real? Yeah. But I have time. Never, ever in my life. Never. So what I did, bro? Garsen, eh? Now I'm on Schoenkulis Lūžes. I give you the 100 euro, how I said. But you don't make your deal. So yeah, somebody asks you the next time, I never will say your name again. Never. And I did it already, I want to help you, but for me it's okay. But you didn't help me. You didn't help me, bro. Yeah. Now you're helping, now it's good. I said the name but here for people why that angry, can help bro? You. Why are you angry? Yeah, I'm because you also don't understand this with my dog, so fuck it. How I can understand? I don't have a dog. Okay, it's everything okay, bro. Go to your girl. Go fucking. So what's the biggest problem? I have no problem, you have problems. Dar pavalom biškį, nu jis čia tik maivas. Biškį pavalysiu, tai kas iš to, kad čia man šaibas davė, tai dar... Žiūrėkit, va čia va tos tarpus. Praeis jam tas grūzas, jeigu grūzės, svarbu nepilto grūzą, reik priimti žmogų, kaip yra. Nesiginčiai, čia iki būdų šnekėti kaip su ligoniu, nes psichiškai palūžė žmogus. Nereikia veltis, neprimt asmeniškai, jisai labai labai klysta šitoje situacijoje, žiauriai klysta. Bet negalės to suprasti, jeigu aš ir bandysiu paaiškinti. Plastik, matot, tai va pirštinė, susiskalaujat, nusigražėt, reiktų jau švaresnio vandens. But my plan was to hoover there. Why are you putting... I said to you, I give you 100 euro. This was a deal. 150 for cleaning the camper. Also, if it takes more cleaning the camper, bro... It just need 2 hours more. And you stopping me. You stopping me, not me stopping. Yeah, hey, bro, like really, so stop talking and I'm working. Stop talking, I'm working. I'm filming work, not you. Mano galva, klientas užpanikavo gan per anksti dėl netlikto darbo. Aišku, dar buvo ir kita priežastis, kad mes prieš darbo buvom susitarę, kad po darbo varysim kažkur į miestą, bet kai aš jį pamačiau, pamačiau jo labai prastą savijautą, šio laikiškais terminais įsireiškus vaibą ir aš tiesiog sakiau senė, aš tipo po darbo varau namo. Ir jis manė, kad aš pas jį čia būsiu 3 dienas, kopsiu jo automobilį, tada valysiu jo kemperį, automobilį už 100 ir o prieš tai, man prieš atvažiuojant, jis pasakė, kad aš mokėsiu 15 eurų tau valandą ir aš tau padėsiu ir jis nepadėjo, melavo man daug sykių kitais atvejais, nors aš net nesutikau su jo pradiniu planu, kad aš 3 dienas pasibūsiu, valysiu kemperį, aš sakiau, gerai, aš atvažiuoju, kiek spėsiu, tiek padarysiu ir aš nespėjau padaryti, todėl, kad ir saulė labai kaitino ir mes susivėlinom dėl jo šuns 2 valandom vėliau, kas buvom sutarę, kad susitiksim anksčiau, tai kaip ir išvartėt, kad dabar aš kaltas, kad čia taip toliau, nu, žodžiu, tokia kvaila situacija. Su guminiais kilimėliais mums labai panašus principas, ane, užsipilam biškį vandens, kad būtų šlapia visur, pasisklaidom teptuku, kad čia realiai tas tą raštą išvalytų. Užsimerkiam.
Na, reikia biš kitam vandens, kad ir purvino dabar. Nieko, mums dabar svarbu suminkšinti tą purvą. Čia dar chemijas vis tiek yra, matot, putuoja, tai išnaudokim tą purviną vandenį iki galo. Ant labai purvino paviršiaus guminių kilimėlių. Žinot, kai dirbot mobiliai ant gatvės, kiekvienas lašas skaičiuojasi. Nu ir va. Tai va, su teptuku, šereliais. Judam taip, kad visur tą kvadračiuką mes su šereliais paliestumėm, suprantat? Negali vien tik braukyti, reikia taip makaluoti. Nes ir vis tiek palaikyti eiliškumą. Ir aišku, geriausia būtų nusipilti tos kilimėlius dabar. Ta purva. Nusipylė. Prieinam prie džiavinimo etapo. Įsimet atšluostę. Ir surenkinėja dar su tašluostę tą likusi purvą. Ane? Toliau. Tarpose matot, pilna visokių kažkokių dar gumų, šūdų ar ko, nežinau. Galit bandyti sugrįžti prie to su griežtesniu šepetėliu. Kas gali padėti. Nu, padėjo. Dar sausinimui gerai kompresorius pasitarnauja. Nu ir tada imam gumos atgaivinimo priemonę, kurią pasisklaidom su aplikatoriu. Ir įtrinam tiesiog tą priemonę. Jeigu užstrigo su tuo teptuku, geriau pasisklaido tokia tiršta priemonė nei su aplikatorium. Aplikatorius ant lygių paviršių, teptukas ant tokių vat neligumų geriau pasitarnauja. Bet matot, čia man biškį trūko. Tai va, pasiemu. Čia atiduodu, čia atiduodu. Ir įtrinu. Tiesiog turim padengti šitą kilimėlį. Galit su aplikatorium sugerti. Bet geriau sušluosti. Ta perteklių reikia sugerti. Geriau nepalik niekada nei chemijos pertekliaus, nei pienelio, nieko. Švis. Ko mažiau, tur likti chemijos ant paviršiaus. Bet šiuo atveju kilimėlius atgaivina, kai biškiai ant jo lieka. Tai vat, galit pamatyti skirtumą. Pompa užgaudžiu. Oba. Ok. Padėkim čia žmogui tą kilimėlį. Švaru, tas jau prisigrūdo čia. Sakau, veja mani lauk, net nenori, kad pabaigčiau darbą. Bet veja dėl to, kad užgribavos čia baisiai. Po visų plastikų valymo užsidedu ir einu su skuduriuku švariu. Dresingas plastiko vadinasi. Žiūrėkit, čia jo yra per gausiai. Aš užsidedu čia. Užsidedu čia, užsidedu čia, užsidedu čia, užsidedu čia. Nu ir pradeda jau sklaidyti. Ant medžiagos geriau nelipkit, nes pradės dulkės gaudyt. Nes čia yra kaip ir gaudyklės dulkių. Geriau aš dengčiau nano dangą. Bet pigiam variantui savo pasidaryt va taip va. Atsigaivint plasmasę. Galit va pasimt. Čia va labai vairuotojai, kai sėdi kamštyje, labai mato va visą šitą kampą. Kas čia darosi. Labai geria plasmasėlė tą priemonę. Žodžiu, tas tai čia gerai užgribavo. Jisai įsižydė, kad aš sakau, kad varau, aš pavargau čia su juo būti. Jisai labai grūzo, bet ir nematė patys. Tas jau žmogus įsižydė, kad aš pasakiau, kad turiu planų, žinai. Tai va, biškai atsigavo, tas plasmasės. Pusę mašinos tik padariau. Tai čia, žodžiu, ištepiau tavo Chemical Guys produkto.
neplovęs ant šiukšlių, va taip va užtepiau, rezultatas va toks. O taip va kaip yra, taip ir užtepiau. Pasižiūrėt skirtumą jums parodyti. Nu, tai produktas dirba savo darbą, bet ten siek to purvo yra. Jeigu išsivalysit ir padengsit, geriau bus. Tai va, nespėjau pafilmuot, pafotkinti prieš ir po. Užsidėjo daiktus. Vėlgi va, panelė, nevalyta šlapiai, su jokia priemonė. Tikrai čia ne detailingas, žiūrėkit, susimetam priemonės. Pasiemam aplikatorių, pasklaidom tą priemonę ant purvo. Nedarykit to namuose, geriau valykit, žinoma, bet o kodėlgi nepažaidus su priemonė, nu, pažiūrėt, ką jinai sugeba. Jau viskas, man pinigus padavė, jisai tą 100 eurų ir sako, varyk iš čia, bet aš nenoriu taip išvažiuoti. Aš parodysiu jam pavyzdį, kaip nepalūšti ir elgtis, žinai, vyriškai, atitinkamai. Nerodant savo silpnybių, kažkokių emocijų, ten tokių perdėtų, prisigalvot, paranojint, meluot, melagis. Nuėjai į parduotuvę, mačiau, pareina su Fanta, su karbonke. Aš prieš tai patojo klausė savo, kur buvai pardysio? Jo, tipo, buvau savo, ką nusipirkai? Popieriukų, tipo, ir kas su kaseku stovi. Aš nerūkiau netgi, nes aš pastebėjau, pamačiau, kas čia per žmogus. Galvoju, jo kalba nebekalbėsiu, viskas. Pamačiau, linko nusiristi galima. O taip, dažnai pučiant, šiaip jis rimtesnį, ten mačiau, šūdą jau vartoja. Tai parodė pavyzdį, kokį nebūti. Kaip galima susiknis psichiką ir vaidelentis pradėti. Tai aš jam parodysiu pavyzdį, kad ir sakė išvažiuok, atidavė pinigus, aš vis tiek padarysiu kaip pridera, profesionaliai, tegu jis pamasta, kad ne visi žmonės nori tik išnaudot, apgaut kaip jis, gudraut, meluot, atvirumas, nuoširdumas, drąsa, profesionalumas, laimi. Ir va, sušluostė, sausinam, tada tą surinkinėjom tą perteklį kartu su purvu, suprantat. Ir irgi efekčiukas va gaunasi. Švaresnė ta mašina. Rytoj, kai atsisies va prasipeikęs išvarę mašiną, pagalvos apie savo elgesį. Tik tą sėdynę nespėjau užplauti, bet man ir benzas baigės. Tai vis tiek va išvalau, palieku kaip pridera. Bet čia va, tai yra bėda, čia nespėjau, plemba, šonkuliai man pizė. Susivariau šonkulį, ribeta, gal žinot, kaip gydyt šonkulį? I think like this you can break your window. On that turn, the skate will fall straight to your window. You should put other place. Yeah, don't forget. Oh, nice effect. Na ir pats skaniausias kvapas, kokio sunaudojęs automobiliui, vynogių iš 7 Pro parduotuvės. Kad reikia purkšti ant tų vietų, kur nelaipo. Po sėdynio. Nu tai ką, žinau, žinokit, dar taip dirbęs nesu. Taip nelabai profesionaliai, iš tikrųjų prisipažinsiu. Nu bet rezultatas vis tiek kažkoks yra, ne? Oi, filmuoti. Čia va dulkės. Va kaip ant palangės, matot kaip šviečia. Su prožektoriuku, aišku, daug geriau yra naktį su prožektoriu dirbti, nei dienos šviesuo, iš tikrųjų, va taip va pasakysiu. Nu, bet čia va irgi kams matot praleisti, skalauti. Čia jau mano kaseks kampą praleidau, bet vis arba sėdynių kampų nepraleidau, matot švaru, susifokusavęs čia buvau. Ai, nu pažiūrim, išdžiuvo tą pagalvėlę, kur bandėm chemiją, matot? Dar biškį šlapia, yra ir matom čiut siūlę, bet žinokit švaru. Gerai, iš džiūs susilygins, nes dar biškį drėgna matos. Silikoniukas tas biškį blizga. Ant vidaus panelio aš nenaudočiau to chemical gaiso. Yra kitų produktų. Pakomentuokit video, aš jums atrašysiu, ką naudoti plastikui. Bet per daug blizga. Tas labiau padangom, kur naudojau, ir kilimėliam. Ir kilimėliam, sakyčiau, reikėtų kažko skystesnio. Žinau, ką parekomenduoti, nes iš tą skreplį išvilgyti labai yra ką veikti.
jau subraižyta čia labai, žinokit. Žoskai, va, pažiūrėkit. Pliemais. Nu, baisai mašina, labai nujota. Bet žmogus, žinokit, irgi labai labai bjaurus charakterio. Bet kokia mašina, toks ir žmogus. Gal, nežinau. Mano mašina irgi kartais baisi buvo. Darbuotis pradėjau kažkur apie pusę dviejų, nu antrą buvau įsivažiavęs ir be sustojimo variau ir buvau sustojęs pusvalandį pertrauką pasidaryt, pasikraut baterijas, telefonus. Denis, I need to sign up that you give me 100, just give your sign. Yeah, here. So what you do this? And here maybe close, yeah. It's for money that I take cash for... Take it black. No, bro. Lai vėliau čia užpildysim, parašysim limpienzą, žodžiu įsiversiu su Google Translate'u, ką aš jam padariau. Tai va, paskui prisieksim prie su tų sąskaitų. Nu ką, dar reikia susimokėti. Kelių mokestį, 2,30 €. Nu tai, nekoks tas, žinai, važinėjimas, darbas. 100 € davė kaip šunis, žinai, už darbą. Išnaudojo mane žoskaitas žmogus. Palašė galiu monetą simės? O, 2,5 kaip tik turėsiu.